From the Conference Center in Salt Lake City, Utah, this is the Saturday after Jėzaus Kristaus bažnyčios 193-osios pusmetinės visuotinės konferencijos šeštadienio popietinė sesija, kurioje kalbės parinkti bažnyčios vadovai. Šioje sesijoje giedos daugiakultūris choras sudarytas iš šiaurinėje Jutoje gyvenančių narių. Šią transliaciją visuomeniniais pagrindais rengia Bonneville Distribution. Bet koks šios programos dauginimas, įrašymas, transkripcija ar kitoks panaudojimas be raštiško sutikimo draudžiamas. Šią sesiją ves prezidentas Dalinas H. Auksas, pirmasis patarėjas bažnyčios pirmojoje prezidentūroje. Broliai ir seserys, sveikiname Jūs pastarųjų dienų šventųjų Jėzaus Kristaus bažnyčios 193-osios visuotinės pusmetinės konferencijos šeštadienio popietinėje sesijoje. Sveikiname visus, susirinkusius čia, ar stebinčių šią konferenciją per palydovinį ryšį, televiziją, radiją ar internetą. Šioje sesijoje giedos daugiakultūris choras, sudarytas iš šiaurinėje Jutoje gyvenančių narių. Diriguos Alisa Jenks ir Casey Bradbury. Vargonuos Linda Margets ir Josephas Peoplesas. Šį susirinkimą choras pradės giesme, o mūsų išganimo uola. Tada įžanginę maldą sukalbės vyresnysis Moisesas Villanueva iš 70-ies. Bye.
Mūsų brangus dangiškasis tėve, mes esame dėkingi už šią nuostabią galimybę susitikti čia kartu. Išgirsti tavo valią. Išgirsti tavo pranašus ir apaštalus. Mes esame dėkingi už tavo sūnų Jėzų Kristų. Už jo amžiną išpirkimą. Už galimybę atgailauti už savo nuodėmes. Tėve, mes prašome tavęs mus palaiminti. Su teisingais, kad galėtume priimti teisingus sprendimus. Padėk mums atverti mūsų ausis, mintis ir mūsų širdis. Kad mes galėtume išgirsti tavo žodžius. Ir kad taptume geresniais įrankiais tavo rankos. Kad suprastume mūsų rolę, kurią mes turime atlikti abiejose uždangos pusėse. Mes medžiamės už mūsų mylimą pranašą prezidentą Russell M. Nelson ir vėsnį Holando sveikatą. Jėzus Kristus vardu. Amen. Dabar prezidentas Henris B. Eiringas, antrasis patarėjas pirmojoje prezidentūroje, palaikymo balsavimui pristatys bažnyčios visuotinius įgaliotinius, 70 narius kraštuose ir visuotinius pareigūnus. Broliai ir seserys, turiu privilegiją jūsų palaikymo balsavimui pristatyti bažnyčios visuotinius įgaliotinius 70 narius kraštuose ir visuotinius pareigūnus. Prašome parodyti savo palaikymą įprastų būdų, kad ir kur būtumėte. Jei yra prieštaraujančių bet kuriam pasiūlymui, prašome jūs susisiekti su savo kolo prezidentu. Siūloma, kad Russellą, Merioną, Nelsoną palaikytume kaip pranašą, regėtoja ir apreiškėja, bei pastarųjų dienų šventųjų Jėzaus Kristaus bažnyčios prezidentą. Dalina Harrisą Oaksą kaip pirmąjį patarėją pirmojoje prezidentūroje ir Henry Benioną Eiringą kaip antrąjį patarėją pirmojoje prezidentūroje. Kas pritarėte, galite tai parodyti. Kas nepritarėte, jei tokių yra, galite tai parodyti. Siūloma, kad Daliną H. Oaksą palaikytume kaip 12 apaštalų kvorumo prezidentą ir M. Russellą Ballardą kaip pavaduojantį 12 apaštalų kvorumo prezidentą. Visi, kurie pritarėte, prašome tai parodyti. Kurie nepritarėte, galite tai parodyti. Siūloma, kad šios brolius palaikytume kaip 12 apaštalų kvorumo narius. M. Russellą Ballardą, Jeffrey L. Hollandą, Dieterį F. Udorfą, Davidą A. Bednarį, Quentiną L. Cooką, D. Todą Kristofersoną, Nilą L. Andersoną, Donaldą A. Resbandą, Gary E. Stevensoną, Deila G. Renlandą, Gerita V. Gongą ir Ulysį Suaresą. Kas pritarėte, prašome tai parodyti. Kas nepritarėte, galite tai parodyti. Siūloma, kad patarėjus pirmojoje prezidentūroje ir 12 apaštalų kvorumo narius palaikytume kaip pranašus, regėtojus ir apreiškėjus. Sus, kurie pritarėte, prašome tai parodyti. Kas prieš, jei tokiu yra, tuo pačiu ženklu. Kaip jau buvo paskelbta anksčiau, mes pašaukėme Aleksandrą Duškų tarnauti visuotiniu 70 įgaliotiniu. Kas pritarėte, prašome tai parodyti. Kas prieš, tuo pačiu ženklu. Taip pat atkreipiame dėmesį,
kad su padėka buvo atleisti 270 nariai kraštuose. Jų vardus galima rasti bažnyčios svetainėje. Tie, kurie norite prisijungti ir padėkoti šiems broliams už jų puikią tarnystę, galite tai parodyti. Siūloma, kad palaikytume kitus visuotinius įgaliotinius ir 70 narius kraštuose. Tarp jų du naujų 70 narius kraštuose, apie kuriuos šią savaitę buvo paskelbta bažnyčios svetainėje. Ir dabartinės sudėties visuotinius pareigūnus. Visi, kas pritarėte, galite tai parodyti pakeldami ranką. Kas prieš, jei tokių yra. Broliai ir seserys, dėkojame už jūsų nepaliaujamą tikėjimą ir maldas dėl bažnyčios vadovų. Ačiū, prezidente Eiringai. Dabar choras pamalonins mus giesme, gimė Jėzus paprastai. Po giesmės išklausysime vyresnėjį Nylą L. Andersoną iš 12 apaštalų kvorumo. Po jo kalbės brolis Džanas N. Jumanas, kuris tarnauja antruoju patarėju visuotinėje sekmadieninės mokyklos prezidentūroje. Tada į mus kreipsis Žokinas E. Kosta iš 70. Jesus, Son, Son of God.
Chorė nariai, dėkojame labai už šias nuostabias eilutes apie gelbėtą. Man neseniai lankantis Pietų Amerikoje, brolis Rodžeris Paro iš Venesuelos papasako man apie tokią patirtį. 2019 metais Venesuela sukrėtė problemos, dėl kurių elektra šalyje buvo dingusi 5 dienas. Gatvėse karaliavo chaosas ir anarchija, o daugelis vargingų žmonių neturėjo pakankamai maisto. Kai kurie ėmė plėšti maisto prekių parduotuves, pakeliui viską naikindami. Būdamas mažos kepyklos savininkas, ėmiau labai nerimauti dėl savo verslo. Mūsų šeima nusprendė visus maisto produktus kepykloje atiduoti vargstantiems žmonėms. Vieną labai tamsią naktį visur vyko riaušės. Nerimavau tik dėl mylimos žmonos ir vaikų saugumo. Auštant naujų kepyklą, visos netoliese esančios maisto prekių parduotuvės buvo nusiaubtos plėšikų. Mano didžiai nuostabai, mūsų kepykla liko nepaliesta. Niekas nebuvo sunaikinta. Nuolankiai padėkau dangiškajam tėvui. Sugrįžęs namo, papasakau šeimoje apie šią Dievo palaimą ir apsaugą. Jie negalėjo tuo patikėti. Visi buvo tokie dėkingi. Mano vyresnysis sūnus Rochelijas, vos 12 metų, sakė, tėti, žinau, kodėl mūsų parduotuvė nebus, kodėl buvo apsaugota. Tu ir mama visada mokėjote 10. Tada brolis Para baigė pasakoti. Man mintise iškilo Malachijo žodžiai. Ar nesudrauksiu kenkėjo, kad jis nesunaikintų jūsų laukų derliaus? Atsiklaupėme ant žemės ir padėkojome dangiškam tėvui už jo stebuklą. Viskas, ką turime, ir visa, kuo esame, ateina iš Dievo. Kaip Kristaus mokiniai noriai dalyjamės tuo su aplinkiniais. Iš visko, ką mums duoda, Viešpats prašo gražinti jam ir jo karalystei žemėje 10% mūsų prieaugio. Jis mums pažadėjo, kad jei sąžiningai mokėsime 10, jis atvers mums dangaus langus ir išlies mums apšiai palaiminimu. Jis pažadėjo apsaugoti mus nuo pikto. Šie pažadai tokie tvirti, kad Viešpats pareiškia, tuo išmėginkite mane. O tokios frazės nėra niekur kitų raštuose. Dangaus langai atsiveria daugeliu būdų. Kai kurie materialiniai, bet daug yra dvasinių. Kai kurie subtilus ir juos lengva praleisti pro akis. Pasitikėkite Viešpaties tvarkaraščiu, palaimos visada ateina. Sielvartavome su tais, kurie vargsta, kad pasirūpintų svarbiausias gyvenimo poreikiais. Neseniai bažnyčia paukojo 54 milijonus JAV dolerių, kad suteiktų pagalbą pažeidžiamiems vaikams ir motinoms visame pasaulyje. O su atnašomis iš jūsų kasmėnesinių pasninkų mūsų gerieji vyskupai kas savaitę padeda tūkstančiams tų, kuriems laikinai trūksta maisto ant stalo, rūbų jų kūnams ir stogo virš galvos. Vienintelis ilgalaikis sprendimas šio pasaulio skurdui mažinti yra Jėzaus Kristaus Evangelija. Apaštalas Paulius perspėjo, kad žmonių išmintis supranta žmonių dalykus, bet sunkiai suvokia Dievo dalykus. Pasaulis apie dešimtinę kalba kaip apie pinigus, bet šventas dešimtinės įstatymas daugiausia susijęs su mūsų tikėjimu. Sąžiningai mokėti dešimtinę, tai vienas iš būdų, kaip parodome savo norą statyti Viešpatį į pirmą vietą gyvenime, virš savo rūpešių ir interesų. Pasitikime Viešpačio, tada liejasi dangaus palaimos. Jėzus liepė atiduoti tai, kas ciesoriaus ciesoriui, o kas Dievo Dievui. Prisikėlęs gelbėtojas paprašė nefitų užrašyti savo metraštėje jo pažadus, esančius Malakijo knygoje. Mūsų dienomis Viešpats dar kartą patvirtino dievišką dešimtinės įstatymą skelbdamas, tai bus mano žmonių dešimtinės mokėjimo pradžia. Ir jie kasmet mokės 1/10 visų savo pajamų, ir tai bus jiems nuolatinis įstatymas per amžius. Viešpats aiškiai nurodė,
kaip dešimtinė turi būti sumokama, sakydamas, atneškite visas dešimtinės į sandėlius. Kas reiškia atnešti dešimtinį į jo atkurtą karalystę, pastarųjų dienų šventųjų Jėzaus Kristaus bažnyčią. Jis nurodė, kad šios šventos dešimtinės būtų panaudojamos pamaldžiai, apsvarščius pirmosios prezidentūros tarybai, 12 apaštalų kvorumui, pirmininkaujančiai vyskupijai ir pagal mano paties balsą jiems, sako Viešpats. Šios šventos lėšos nepriklauso bažnyčios vadovams. Jos priklauso Viešpačiui. Jo tarnai labai gerai supranta šventą savo prievaizdavimo prigimtį. Prezidentas Gordonas B. Hinckley papasakojo apie tokį atvejį iš savo vaikystės. Kai buvau mažas, uždaviau tėvui klausimą apie bažnyčios lėšų panaudojimą. Jis priminė man, kad turiu Dievo duotą prievolę mokėti dešimtinę ir atnašas. Tėvas pasakė, kad man, sumokėjus dešimtinę, tai, ką atidaviau, nebėra mano. Tai priklauso Viešpačiui, kuriam tai pašvenčiau. Jo tėvas dar pridėjo. Ką bažnyčios vadovybė daro su tuo, neturėtų neraminti tavęs, Gordonai. Jie atsakingi prieš Viešpatį, kuris iš jų pareikalaus ataskaitos. Citatos pabaiga. Stipriai jaučiame atsakomybės prieš Viešpatį naštą. Iš jūsų dosniai Viešpačiui pašvestų dešimtinių ir atnašų, praeitais metais daugiau nei milijardas JAV dolerių buvo panaudota laiminant stokojančiuosius. Vykdant svarbią pareigą nešti sugražintąją evangeliją į visą pasaulį, turime virš 71 tūkstančių misionierių, tarnaujančių 414 misijų. Dėl jūsų dešimtinių ir atnašų, misionieriai, nepriklausomai nuo šeimos finansinės padėties, gali tarnauti misijoje. Visame pasaulyje statoma kaip niekada daug šventyklų. Dabar veikia 177 šventyklos, 59 šiuo metu statomos arba remontuojamos ir dar 79 planuojamos ir projektuojamos. Jūsų dešimtinės leidžia šventyklos palaimams patekti į tokias vietas, kurias tik Viešpats galėjo numatyti. Yra daugiau nei 30 tūkstančių bendruomenių, tūkstančiuose maldos namų ir kitų patalpų 195 šalyse ir teritorijose. Dėl jūsų ištikimų dešimtinių, bažnyčia įsteigiama tolimiausiose vietovėse, kurių galbūt niekada neaplankysite, tarp šventųjų, kurių galbūt niekada nepažinsite. Šiuo metu bažnyčia finansuoja 5 aukštąjį išsilavinimą teikiančias institucijas. Jos tarnavo daugiau nei 145 tūkstančiams studentų. Kas savaitę mūsų seminarijos ir institucijose pravedama 110 tūkstančių pamokų. Šios ir daug didesnės palaimos, didžiaja dalimi gaunamos dėl jaunų ir senų, įvairiose ekonominėse situacijose esančių žmonių, kurie sąžiningai moka dešimtinę. Dvasinė dieviška dešimtinės įstatymo gale nematuojama paaukotų pinigų kiekiu, nes Viešpats tiek turtingiams, tiek vargšams liepia aukoti 10% nuo savo pajamų. Gale ateina sudedant savo viltis į Viešpatį. Viešpatės pridėta gausa, perduota per jūsų dosnes dešimtines, papildė bažnyčios rezervus, suteikdama galimybių paspartinti Viešpatės darbą dar daugiau nei iki šiol patyrėme. Viešpats viską žino, ir atėjus laikui matysime, kad jo šventi tikslai pasiekti. Dešimtinės palaimos ateina daugeliu būdų. 1998 metais buvau su tuo metu vyresniuoju Henry B. Eiringu dideliame bažnyčios susirinkime Jūtos vietovėje, kuri dabar žinoma kaip Silicio šlaitai. Tai puikių technologijų naujovų bendruomenė. Buvo augančio klestėjimo metas ir vyresnysis Eiringas perspėjo šventuosius nelyginti to, ką jie turi, su tuo, ką turi kiti, trokštant turėti daugiau. Visada atminsiu jo pažadą, kad jeigu jie sąžiningai mokės dešimtinę, jų troškimas turėti daugiau materialaus turto mažės. Per kitus 2 metus technologijų burbulas subliuško.
daugelis prarado darbą, o įmonės tuo finansinių pokyčių laikotarpiu vertėsi labai sunkiai. Tie, kurie vadovavosi prezidento Airingo patarimu, buvo palaiminti. Jo pažadas priminė man apie kitą patirtį. 12-metę Charlotte Hilmi sutikau netoli Karkasono, Prancūzijoje 1990 metais tarnaudamas misijos prezidentu. Hilmi buvo ištikima šeima su 8 vaikais gyvenanti butelėje. Ant sienos pas juos kabėjo gelbėtojų ir pranašo paveikslėliai. Per pokalbį dėl patriarchalinio palaiminimo paklausiu Charlotte'ės, ar jis sąžiningai moka dešimtinę. Jie atsakė, tai, prezidente Andersonai, mama mane mokė, kad mokant dešimtinę gauname materialinės ir dvasinės palaimas. Mama mokė, kad jei visada mokėsime dešimtinę, mums nieko netruks. Ir prezidente Andersonai, mums nieko netrūksta. Suteikdama man leidimą pasakyti jos istoriją, Charlotte, kuriai dabar ir 45 ir kuri dabar yra už antspauduotą šventykloje, sakė, tuo metu mano liudimas apie dešimtinę buvo labai stiprus, o dabar jis dar stipresnis. Esu labai dėkinga už šį įsakymą. Gyvendama pagal jį esu ir toliau gausiai laiminama. Kažkurią dieną kiekvienas iš mūsų baigsime žemiškąją kelionę. Prieš 25 metus, vos kelios dienos prieš mirtį nuo vėžio, mano uošvė Martha Williams paštu gavo čekį su nedidelė suma. Ji tuojau pat paprašė mano žmonos Ketės atnešti jos čekių knygelę, kad galėtų sumokėti dešimtinę. Kadangi mano motina buvo tokia nusilpusi, kad vos paigė rašyti, Ketė paklausė, ar galėtų už ją išrašyti čekį. Motina atsakė, ne, Ketė, noriu tai padaryti pati. O tada tyliai pridūrė, noriu būti teisi prieš Viešpatį. Viena paskutinių dalykų, kurį Ketė padarė dėl motinos, tai įteikė vyskupą jos voką su dešimtine. Broliai ir seserys, pastarųjų dienų šventų Jėzaus Kristaus bažnyčia išeina iš nežinios po visą žemę, neždama nepaprastas palaimas. Bus tų, kurie sveikins mus, ragindami eiti pirmin, ir tų, kurie to nedarys. Galvoju apie žodžius išmintingo Gamalielio, kuris girdėdamas apie apaštalų Petro ir Jono stebuklus, perspėjo tarybą Jeruzalėje. Palikite šituos žmonės ramybėje. Jei ši veikla iš žmonių, jie žlugs savaime. Bet jeigu tai iš Dievo, tai jūs nepajėgsite jų sunaikinti. Žiūrėkite, kad nepasirodytumėte kovojantis prieš Dievą. Jūs ir aš esame Dievo svarbaus darbo žemėje dalis. Šis darbas nežlugs. Bet toliau vyks visame pasaulyje, ruošiant kelią gelbėtojo sugrįžimą. Prezidentas Russell M. Nelsonas pareiškė žodžius, apie kurios liudiju, ateinančiomis dienomis išvysime didžiausius gelbėtojo galios pasireiškimus, kokius pasaulis kada nors matė. Nuo dabar iki tada, kai grįš, jis suteiks ištikimiesiams nesuskaičiuojama daugybė privilegijų, palaimų ir stebuklų. Apie tai aš liudiju. Jėzus yra Kristus. Tai jo šventas darbas. Jis vėl ateis. Jėzaus Kristaus vardu. Amen. Viena iš labiausiai jaudinančių Mormono knygos akimirkų tai prisikėlusio gelbėtojo apsilankimas šventykloje pas žmonės dosniojoje žemėje. Visą dieną mokęs, gydęs ir stiprinęs tikėjimą, vėliau Jėzus atkreipė žmonių dėmesį į augančią kartą. Jis įsakė atvesti jų mažus vaikus. Jis pasimeldė už juos ir palaimino vieną po kito. Šis patyrimas buvo toks jaudinantis, kad pats gelbėtojas kelis kartus pravirko. Tada, kreipdamasis į minę, Jėzus tarė, pažiūrėkite į savo mažutėlius. Ir kai jie pažvelgė, jie pamatė prasivėrusius dangus ir išvydo angelus nusileidžiančius iš dangaus ir tarnaujančius jų vaikams. Dažnai galvojau apie tą įvykį. Tai turėjo suvirpinti kiekvieno žmogaus širdį. Jie regėjo gelbėtoją, jie lietė jį.
Jie pažino jį. Jis juos mokė, jis juos laimino ir jis juos mylėjo. Nenuostabu, kad po šio švento įvykio tie vaikai užaugo ir padėjo įkurti taikę, klestinčią ir Kristaus meilę paremtą visuomenę gyvavusią ištisas kartas. Argi nebūtų nuostabu, jeigu mūsų vaikai galėtų turėti tokių patyrimų susijusių su Jėzumi Kristumi, surišančių jų širdį su juo? Jis kviečia mus, kaip ir Mormono knygoje minimus tėvus, atvesti pas jį savo mažutėlius. Galime padėti jiems pažinti savo gelbėtoją ir išpirkėją taip, kaip tai padarė šie vaikai. Galime jiems parodyti, kaip raštuose atrasti gelbėtoją ir ant jo statyti savo pamatą. Neseniai vienas geras draugas mane pamokė to, ką anksčiau nebuvau pastebėjęs palyginime apie išmintingą žmogų, kuris statėsi namus ant uolos. Pagal Evangeliją, pagal Luko pasakojimą, kai išmintingas vyras dėjo savo pamatus namui, jis giliai iškasė. Tai nebuvo kasdieninis ar paprastas darbas, reikėjo dėti daug pastangų. Jei norime savo gyvenime statyti ant išpirkėjo uolos, turime giliai kasti, turime pašalinti viską, kas mūsų gyvenime yra nestabilu ar nereikalinga. Turime kasti, kol surasime jį, ir turime mokyti savo vaikus prisirišti prie jo šventomis apeigomis ir sandoromis, kad užklupus priešiškoms audroms ir potvinėms, jie nebejotinai užklups, kad tai jiems nepadarytų žalos dėl uolos, ant kurios jie yra pastatyti. Tokia stiprybė neatsiranda atsitiktinai. Ji nėra perduodama kitai kartai tarsi koks dvasinis palikimas. Kiekvienas žmogus turi kasti giliai, kad surastų savo uolą. Šios pamokos išmokstame iš kito Mormono knygos pasakojimą, kaip karalius Benjaminas savo liaudžiai sakė paskutinę kalbą, pasiklausyti jo žodžių susirinko ištisos šeimos. Karalius Benjaminas galingai liudijo apie Kristų. Ir jo liudijimas labai paveikė tos žmonės. Jie pareiškė, dvasia galingai pakeitė mus ir mūsų širdis, ir mes norime sudaryti sandorą su savo Dievu, kad vykdysime jo valią visą likusią savo dienas. Galime numanyti, kad tokių gilių atsivertusių tėvų vaikai ilgainiui patys atsivers ir sudarys sandoras. Ir vis dėlto, dėl kažkokių metraštėje nepaminėtų priežasčių, tėvų sudaryta sandora kai kuriems jų vaikams nepasirodė reikšminga. Po kelerių metų augančioje kartoje buvo daug tokių, kurie negalėjo suprasti karaliaus Benjamino žodžių, nes tuo metu, kai jis kalbėjo savo liaudžiai, jie buvo maži vaikai, ir jie netikėjo savo tėvų tradicijomis. Jie netikėjo tuo, kas buvo pasakyta apie mirusiųjų prisikėlimą ir netikėjo Kristaus atėjimu. Ir jie nenorėjo krikštytis. Ir nenorėjo prisijungti prie bažnyčios. Ir pagal tikėjimą jie buvo atsiskyrę žmonės. Kokia verinti mintis. Augančiai kartai nepakanka, kad tikėjimas į Jėzų Kristų būtų tėvų tradicija. Jiems patiems reikia įtikėti Kristų. Kaip, būdami Dievo sandoros žmonės, galėtume įskiepyti savo vaikams troškimą sudaryti sandorą su Dievu ir jų laikytis? Galėtume pradėti sekdami Nefio pavyzdžių. Mes kalbame apie Kristų, mes džiugaujame Kristumi, mes pamokslaujame apie Kristų, mes pranašaujame apie Kristų ir mes rašome sulig savo pranašystėmis, kad mūsų vaikai žinotų, į kokį šaltinį jie gali žvelgti savo nuodėmių atleidimo. Nefio žodžiai reiškia, kad turime nuolat stengtis mokyti vaikus apie Kristų. Turime užtikrinti, kad sandoros žmonių balsas nenutiltų augančios kartos ausyse. Ir kad Jėzus nebūtų tik sekmadieninė tema. Sandoro žmonių balsas skamba mūsų pačių liudijimuose. Jis randamas dabartinių pranašų žodžiuose ir jis galingai išsaugotas raštuose. Būtent per jį mūsų vaikai pažins Jėzų ir ras atsakymus į savo klausimus. Būtent per jį jie patys pažins Kristaus doktriną. Būtent jame jie atras viltį. Jis padės jiems pasiruošti visą gyvenimą, ieškoti tiesos ir gyventi sandoros kelyje. Man labai patinka šis prezidento Russello Nelsono patarimas. Kur galime jo klausyti? Galime kreiptis į raštus. Jie moko mus apie Jėzų Kristų ir jo evangeliją, jo apmokėjimo mastą ir mūsų tėvų didįjį laimės ir išpirkimo planą.
Kasdienis pasinerimas į Dievo žodį yra lemtingas mūsų dvasiniam išgyvenimui, ypač šiais vis intensyvėjančių neramumų laikais. Jei kasdien sotinsimės Kristaus žodžiais, Kristaus žodžiai nurodys mums, kaip reaguoti į sunkumus, su kuriais niekada nemanėme, kad teks susidurti. Taigi, kaip galime sotintis Kristaus žodžiais ir jo klausyti? Ogi taip, kaip jums geriausiai tinka. Galite susirinkti su šeima ir kalbėtis apie tai, ko šventoji dvasia jūs pamokė studijuojant raštus pagal ateik ir sek paskui mane. Galite kasdien susirinkti su vaikais ir perskaityti keletą eilučių iš raštų, o vėliau, leisdami laiką drauge, ieškoti progų aptarti tai, ką sužinojote. Tiesiog paieškokite to, kas tiktų jums ir jūsų šeimai, ir kasdien stengitės tai daryti šiek tiek geriau. Apmastykite šią įžvalgą iš vadovėlio mokymas gelbėtojų būdu. Atskirai paėmus vieną namų vakarą, raštų studijavimo laiką ar pokalbį apie Evangeliją, gali atrodyti, kad nedaug pasiekiama. Tačiau nedidelių, paprastų pastangų, nuosekliai kartojimų ilgą laiką visuma gali būti gėlingesnė ir veiksmingesnė nei kartkartėmis pasitaikantis koks nors reikšmingas momentas ar išskirtinė pamoka. Todėl nepasiduokite ir nesistenkite kiekvieną kartą nuveikti ką nors įspūdingo. Tiesiog būkite nuoseklūs. Viena iš švenčiausių mūsų pareigų yra padėti vaikams giliai ir konkrečiai suvokti, kad Jėzus yra Kristus, gyvojo Dievo sūnus, jų asmeninis gelbėtojas ir išpirkėjas, kuris vadovauja savo bažnyčiai. Negalime leisti, kad mūsų sandoros balsas, kai kalbam apie jį, būtų prislopinamas ar tylus. Galbūt jausite šiek tiek netinkami šiam vaidmeniui, tačiau niekada neturėtume jaustis vieniši. Pavyzdžiui, apylinkių tarybos turi įgaliojimą tėvams rengti mokytojų tarybos susirinkimus. Šiuose kas ketvirtį vykstančiuose susirinkimuose tėvai gali mokytis vieni iš kitų patirties. Aptarti, kaip jie stiprina savo šeimas ir sužinoti pagrindinius mokymo Kristaus būdų principus. Šis susirinkimas turėtų vykti antrą bažnyčios susirinkimų valandą. Jį veda vyskupo išrinktas apylinkės narys ir jis vyksta pagal įprastinę mokytojų tarybos susirinkimų tvarką, kaip pagrindinį šaltinį naudojant vadovėlį mokymas gelbėtojo būdu. Vyskupai, jei jūsų apylinkėje šiuo metu nevyksta mokytojų tarybos susirinkimai tėvams, pasitarkite su savo sekmadinės mokyklos prezidentu ir apylinkės taryba, kad juos organizuotumėte. Mano brangus draugai Kristuje, jūs esate daug geresni, negu manote. Ir jums sekasi daug geriau. Tiesiog darbuokitės toliau. Jūsų vaikai stebi, klausosi ir mokosi. Mokydami juos, pamatysite tikrąją jų mylimų Dievo sūnų ir dukterų prigimtį. Jie gali kuriam laikui pamiršti gelbėtoją, bet pažadu, kad jis jų niekada nepamirš. Tos akimirkos, kai jiems kalbė šventoji dvasia, išliks jų širdise ir mintise, ir vieną dieną jūsų vaikai atkartos šį Eno suliudimą. Žinau, kad mano tėvai buvo teisūs, nes mokė mane viešpaties ugdymu bei pamokymu, ir tebūna palaimintas dėl to mano Dievo vardas. Priimkite šį gelbėtojo kvietimą ir veskite pas jį savo vaikus. Jei tai darysite, jie pamatys jį, jie pajus jį, jie pažins jį. Jis juos mokys, jis juos palaimins. Ir ak, kaip jis juos mylės. Ir kaip aš jį myliu. Jo šventuoju, Jėzus Kristus vardu, amen. Brangus broliai ir seserys, tai pastarųjų dienų šventųjų Jėzaus Kristaus bažnyčia. Koks džiaugsmas susirinkti draugiam, kaip jo bažnyčiai. Esu dėkingas, kad prezidentas Russell M. Nelsonas priminė mums dažnai vartoti teisingą viešpaties bažnyčios pavadinimą, kad atmintume, kieno ši bažnyčia yra ir kieno mokymais vadovaujamės. Prezidentas Nelsonas teigia, ateinančiomis dienomis išvysime didžiausius gelbėtojo galios pasireiškimus, kokius pasaulis kada nors matė. Jis suteiks ištikimiesiems nesuskaičiuojama daugybė privilegijų, palaimų ir stebuklų. Viena didžiausių man ir mano žmonai Renė tekusių privilegijų ir galimybių
yra susitikti su šventaisiais vietovėse, kur tarnaujame. Girdime jų pasakojimus, matome jų praradimus, dalyjamės jų sielvartu ir džiugojame jų sėkmėmis. Matėme daugybę palaimų ir stebuklų, kurios gelbėtojas suteikė ištikimiesiems. Sutikome žmonių, kurie išgyveno, rodos, neįmanomus dalykus, iškentė tai, kas sunku net įsivaizduoti. Matėme gelbėtojo galios pasireiškimą našliai, kuri prarado vyrą su jo tarnaudama viešpačiui Bolivijoje. Matėme tokį pasireiškimą merginai Argentinoje, kuri buvo pastumta po traukiniu ir prarado koją vien dėl to, kad kažkas galėtų pavogti jos mobilų į telefoną. Ir jos vienišam tėvui, kuris dabar turi guosti ir stiprinti dukterį, po tokio nepaaiškinamai žiauraus poelgio. Matėme tai šeimose, praradusiose savo namus ir visą turtą per gaisrus Čilėje, likus vos kelioms dienoms iki 2022 kalėdų. Matėme tokį pasireiškimą kenčiantiems pro traumuojančių skirybų ir nekaltoms smurto aukoms. Kas suteikia jiems galios ištverti tokius sunkumus? Kas duoda nepaprastos stiprybės eiti toliau, kai viskas atrodo prarasta? Supratau, kad tokios stiprybės šaltinis yra tikėjimas į Jėzų Kristų, kai kiekvieną dieną stengiamės eiti pas jį. Pranašas Jokūbas mokė, ir jis ateina į pasaulį, kad išgelbėtų visus žmonės, jeigu jie klausys jo balso. Nes štai jis iškenčia visų žmonių skausmus, taip skausmus kiekvieno gyvo kūrinio, tiek vyrų, tiek moterų, tiek ir vaikų, kurie priklauso Adomo šeimai. Kartais tikėjimas į Jėzų Kristų gali atrodyti kaip kai kas neįmanomo, beveik nepasiekiamo. Galime galvoti, kad atėjimas pas Kristų reikalauja stiprybės, galios ir tobulumo, kurių neturime ir tiesiog negalime rasti energijos visą tai daryti. Bet iš visų tų žmonių išmokau, kad būtent tikėjimas į Jėzų Kristų ir suteikia mums energijos pradėti šią kelionę. Kartais galbūt galvojame, prieš ateidamas pas Jėzų turiu sutvarkyti savo gyvenimą. Tačiau tiesa yra ta, jog pas Jėzų ateiname savo gyvenimą sutvarkyti per jį. Pas Jėzų einame ne todėl, kad esame tobulį, pasieiname todėl, kad turime ydų ir galime tobulėti jame. Kaip kiekvieną dieną pradedame naudoti truputėlį tikėjimo? Man tai prasideda ryte. Pabudęs, užuot pažvelgęs į savo telefoną, aš pasimeldžiu. Pasakau bent paprasčiausią maldą. Tada skaitau raštus. Tai padeda man laikytis, kas savaitinės sandoros visame tie atminti, kurią sudarau priimdamas sakramentą. Dieną pradėdamas malda ir raštys, galiu jį atminti, kai visgi pažvelgiu į telefoną. Galiu jį atminti, kai kalbu su žmona ir vaikais, kai susiduriu su problemomis ir konfliktais ir mėginu su jais susitvarkyti taip, kaip tai darytų Jėzus. Kai jį atmenu, jaučiu troškimą keistis, atgailauti. Randu šaltinį teikiantį energijos laikyti sandorų. Jaučiu šventosios dvasios įtaką gyvenime. Ir noriu laikytis jo įsakymų, kuris jis davė man, kad jo dvasia visuomet būtų su manimi. Tai padeda man ištverti iki galo, arba bent iki dienos pabaigos. O tomis dienomis, kai nepajėgiu jo atminti visą dieną, jis vis dar būna šalia, myli mane ir sako, viskas gerai, rytoj galėsi pamėginti dar kartą. Nors atmename netobulai, mūsų mylintis dangiškasis tėvas visada puikiai atsimena mus. Viena iš dažnai mūsų daromų klaidų yra manimas, jog sandorų arba Dievui duotų pažadų laikymasis yra tarsi su juo sudarytas sandoris. Aš paklustu, o jis apsaugo mane, kad man nenutiktų nieko blogo. Moku dešimtinę, todėl niekada neprarasiu darbo, arba gaisras nesunaikins mano namų. O kai viskas nesiklosto kaip tikėjimas, šaukiame viešpačiui. Tau nerūpi, kad mes žuvome? Mūsų sandoros nėra tiesiog apsikeitimas. Jos yra pasikeitimas. Per sandorose gaunu šventinančios, stiprinančios Jėzaus Kristaus galios, kuri leidžia man tapti naujų žmogumi, atleisti tai, kas regis neatleistina, įveikti tai, kas neįmanoma. Jėzaus Kristaus atminimas visada yra veiksmingas. Jis suteikia man papildomas stiprybės laikytis jo įsakymą, kuriuos jis davė man. Atmindamas jį galiu būti malonesnis,
šipsosis be priežasties, gali būti taikdarys, kad išvengčiau konflikto, kad leisčiau savo gyvenime nugalėti Dievui. Kai mūsų skausmas ar kurio nors iš artimųjų kančia tokia didelė, kad negalime ištverti, atmindami Jėzų Kristų ir ateidami pas jį, galime pajusti, kaip mūsų našta lengvėja, širdis mankštėja, o skausmas rimsta. Tai galia, kuri suteikia tėvui daugiau jėgų, nei jis pats turėjo palaikyti dukterį, patiriančią fizinį ir emocinį skausmą dėl prarastos kojos. Kaip praeitą birželį, lankydamasis Argentinoje, vyresnysis Suaresas užklausė Flavijos apie tragišką įvykį, į sutikėjimą atsakė. Kai tai įvyko, jaučiau sumaištį, kartėlį, pyktį ir neapykantą. Man padėjo klausimas ne, kodėl aš, bet kokiam tikslui. Būtent tai priartino mane prie kitų ir prie viešpatės. Užuot nuo jo tolusi, aš turėjau laikytis jo. Prezidentas Nelsonas mokė, atlygis už sandorų su dievų laikymas yra dangaus galia. Galia, kuri stiprina mus, kad galėtume geriau atlaikyti išbandymus, pagundas ir sielvatus. Taigi sandorų vykdytojai turi teisę ypatingą atilsį. Būtent tokia ramybė ir atilsi, nepaisant kasdienės širdgėlos, dėl vyro netekties mačiau ir našlės akise. Naujajame testamente pasakojama, jog kartą Jėzus su mokiniais buvo valtyje. Pakilo didžiulė vėtra ir bangos daužėsi į valtį taip, kad ją jau sėmė. Jėzus miegojo ant pagalvės, mokiniai pažadino išaukdami. Mokytojau, tau nerūpi, kad mes žuvome? Pabūdęs jis sudraudė vėją ir sakė ežerui, nutilk, nusiramink. Jis tarė jiems, kodėl jūs tokie bailūs? Ar vis dar neturite tikėjimo? Mane visada jaudino šis pasakojimas. Ar viešpats tikėjosi, jog jie panaudo savo tikėjimą, kad nuramintų audrą? Kad sudraustų vėjus? Tikėjimas į Jėzų Kristų yra ramybės pojūtis, padedantis atlaikyti audrą, žinant, kad nepražūsime, nes jis yra valtyje su mumis. Būtent tokį tikėjimą matėme, kai lankėme šeimas po gaisrų Čilėje. Jų namai sudegė iki pamatų. Jie viską prarado. Visgi, kai jie vaikščiojo, po tai, kas kadaise buvo jų namai ir pasakojo apie tos įvykius, mes jautėmės stovintis ant šventos žemės. Vienas esu pasakė mano žmonai, kai pamačiau, kad dega šalia esantis namai, kilo mintis, kad ir mūsų namas sudegs, kad viską prarasime. Užuot pajutusi neviltį, patyrėjau nenusakomos ramybės jausmą. Jaučiau, kad kažkokiu būdu viskas bus gerai. Pasitikėjimas Dievu ir sandoru su jo laikymasis suteikia galios, kai jaučiame silpni ir pagodos sielvartę. Esu dėkingas už galimybę man ir Renį susitikti su tais nepaprastais šventaisiais. Už daugybę jų parodytų tikėjimo, stiprybės ir ištvermės pavyzdžių. Už pasakojimas apie širdgėlį ir nusivylimus, kurie turbūt niekada nepateks į pagrindinį laikraščio puslapį ir niekada nebus aprašyti internete. Už nepadarytas pralietų ašarų nuotraukas ir išsakytas maldas praradus artimąjį ar po traumuojančių skyrybų ir už nepaskelbtus pranešimus apie baimę, sielvartą ir skausmą, kurie tampa pakenčiami dėl tikėjimo Jėzumi Kristumi ir jo apmokėjimu. Šie žmonės stiprina mano tikėjimą. Už tai esu didžiai dėkingas. Žinau, kad tai Jėzaus Kristaus bažnyčia. Žinau, kad jis stovi pasiruošęs apdovanoti mūsų savo galia. Jei kasdien eisime pas jį. Jėzaus Kristaus vardu. Amen. Dirigentui davus ženklą, susirinkusieji kartu su choru sugiedos giesmę, šiandien saulė šviečia man širdį. Po giesmės išklausysime vyresnį Garyje Stevensoną iš 12 apaštulų kvorumo. Po jo kalbės vyresnieji Junghwan Choius ir Alanas T. Philipsas iš 70-ties. Thank you.
Kristaus bažnyčios 193-osios pusmetinės visuotinės konferencijos šeštadienio popietinė sesija. Pastaruoju metu sporto pasaulio žvilgsniai krypo į 2023 metų moterų pasaulio čempionatą, kurį rengė Australija ir Naujoji Zelandija. Pasaulio lygio sportininkės atstovaujančios daugiau nei 200 šalių komandoms iš viso pasaulio, kovodamos dėl aukščiausio garbės pasaulio futbolo čempionate, demonstravo atkaklumą, atsidavimą, talentą ir atletiškumą. Stebimės daugelio sporto šakų ir kitų sričių atstovais, pasiekusiais aukščiausią savo sugebėjimų lygį. Kalbame apie Dievo jam suteiktus talentus ir dovanas, apie gabius šokiams, gimnastikai, muzikai, menui, vaidybai, matematikai, gamtos mokslams ir kitiems dalykams. Kiekvienas toks asmuo demonstruoja Dievo duotas dovanas, kurios vėliau lavinamos ir tobulinamos visą gyvenimą, sunkiai dirbant, studijuojant ir praktikuojantis. Dievo duotos dovanas daro žmonės gabius. Evangelijos požiūriu, Dievas savo vaikus apdanojo daugybę dvasinių dovanų, paversdamas juos dvasiškai gabiai žmonėmis. Sandorų besilaikantis bažnyčios nariai apdovanojami tokiomis dvasios dovanomis kaip liūdimas apie Jėzų Kristų, kaip mūsų gelbėtojo šventosios dvasios dovana. Tikėjimo gydyti ir būti išgydytiems dovana, išvalgumo dovana.
dovana patirti stebuklus ir išminties bei žinių dovana. Viešpats kviečia mus nuo širdžiai ieškoti geriausių dovanų, net ir dvasiškų. Grįžtant prie palyginimo apie gabius atlikėjus, svarbu atminti, kad vien dovana žmogaus nepadaro meistru. Nors turi nepaprastą įgimtą talentą, kad pasiektų aukščiausią meistriškumo lygį, atlikėjai tobulina ir šlifuoja savo gebėjimus stropiai, sunkiai treniruodamiesi bei stengdamiesi. Netgi gautas ir išpakuotas dovanas dažnai lydi gąsdinanti frazė – tai reikia surinkti. Pastebėjau tokio pat dvasinių dovanų ir mokymosi sąsąją. Norint naudotis dvasinėmis dovanomis, reikia dvasinių treniruočių. Kad šventoji dvasia vestų jūsų gyvenime, turite daryti tam tikrą dvasinį darbą. Šis darbas apima karštą maldą ir pastovų raštų studijavimą. Jis taip pat apima sandorų ir dievo įsakymų laikymasi. Jis apima kas savaitinį sakramento prieimimą būnant to vertiems. O kokie dvasinių dovanų lavinimo vaisiai? Tai dvasios raginimai, kurie padeda mums susiduriant su kasdieniais poreikiais ir parodo, ką daryti ir sakyti. Tai ramybė ir paguodos palaiminimai. Kai klausomės dvasinių raginimų ir pagal juos veikiame, šventoji dvasia išaukština mūsų pastangas ir gebėjimus, kad gerokai viršytų tai, ką galime padaryti patys. Šios brangios dvasinės dovanos mums padės visais mūsų gyvenimo aspektais. Nuolatinė šventosios dvasios bendrystė – tai viena didžiausių dvasinių dovanų, kurias gauna pastarųjų dienų šventieji. Kuo svarbi ši dovana? Prezidentas Nelsonas į šį klausimą atsakė kategoriškai. Ateinančiomis dienomis bus neįmanoma dvasiškai išgyventi be vedančios, nukreipiančios, guodžiančios ir nuolatinės šventosios dvasios įtakos. Tarnaudamas atradau, kad visi trokšta žinoti, kaip pakviesti šventąją dvasią ir atpažinti jos raginimus. Dvasios raginimai yra labai asmeniški ir gaunami įvairiais būdais. Tačiau esame palaiminti, kad pranašų, tiek senovės, tiek šiuolaikinių žodžiai, suteikia mums vertingų įžvalgų, kaip gauti dvasios nurodymus. Leiskite pasiūlyti 4 pagrindinius principus, kurie gali padėti jums pakviesti dvasę ir atpažinti jos raginimus. Pirmasis. Stovėkite šventose vietose. Neseniai dalyvavau Japonijos Tokijo šventyklos atvirų durų dienose. Atsakas į oficialius kvietimus siūstas žiniasklaidos atstovams ir apatingiems svečiams viršijoje lūkesčius. Šimtai žmonių atvyko į šias ekskursijas po šventyklą. Svečius stipriai sujaudino šventyklos grožis, taip pat su giliomis japonų tradicijomis susiję raštai ir motyvai. Dar pastabimesnė buvo nuolanki ir pagarbi svečių reakcija, kai buvo pasakojama apie apeigas už protėvius. Tose patalpose, kur tos apeigos bus atliekamos. Tačiau labiausiai širdį šildi dvasios raginimai. Vieną tokią akimirką, dalyvaujant iškeliamam vyriausybės pareigūnui, įsirėžė į atmintį jo žodžiai. Po tylios susimąstymo akimirkos celestialiniame kambarė susijaudinęs ir stipriai paveiktas, tas pareigūnas užšnipždėjo man į ausį. Net oras, kuriuo kvėpuoju šiame kambaryje, atrodo kitoks. Supratau, kad jis bandė taip apibūdinti šventosios dvasios buvimą, kuris iš tiesų jaučiamas šventose vietose. Jei tikitės pajusti dvasę, būkite tokioje vietoje, kur lengvai apsigyvena dvasia. Mūsų šventyklos ir namai yra švenčiausiai iš šių pašvestų vietų. Juose lengviau pakviečiame dvasę ir ją atpažįstamai. Kitos šventos vietos yra susirinkimų namai, seminarijų pastatai ir institutai. Istorinės bažnyčios vietos, lankytojų centrai, stovėkite tose vietose. Antra, stovėkite su šventais žmonėmis. Antrąjį pagrindinį principą nupasakosiu kitų prisiminimų. Niekada nepamiršiu, kaip dalyvau dvasinėje valandėlėje vykusioje populiarių sporto šakų arenoje. Paprastai šią areną užplūsta audringi aistruoliai, šūksniais palaikantys savo vietinę komandą ir galbūt pašiepintis varžovus. Tačiau tą vakarą atmosfera buvo visiškai kitokia. Areną užplūdo tūkstančiai jaunuolių susirinkusių pagerbti ir paminėti pranašo Josefo Smito gyvenimą, jų pagarbus, tylus tonas,
Dėkingumas ir pamaldžios širdis pripildė areną šventosios dvasios buvimo. Tai tiesiog matėsi iš jų veidų. Tai buvo veikianti šventosios dvasios dovana, patvirtinti liudijimus apie Josephą Smithą ir sugražinimą. Dvasios negalima sulaikyti, kad ji nedalyvautų šventų žmonių susirinkime. Jei vėlėmės pajusti dvasę, būsite su žmonėmis ten, kur lengvai apsigyvena dvasia. Pats Viešpats yra pasakęs, kur du ar trys susirinkę mano vardu, ten ir aš esu tarp jų. Jaunime, pagalvokite apie savo šventų žmonių susirinkimus, kvorumus, klases, seminariją, apylinkių ir kuolų veiklas, net apylinkių chorus. Pasirinkite būti su tokiais žmonėmis ir eikite ten, kur vyrauja teisumas. Stiprybę atraskite burdamiesi. Susiraskite gerų draugų, patys būkite geri draugai. Padėkite vieni kitiems, kad ir kur būtumėte. Stovėkite su šventais žmonėmis. Trečia, kuo dažniau liūdykite apie šventas tiesas. Godėjas visada buvo savo balsu dalyjasi su mumis, kai mes liūdėjome savuoju. Dvasia vienodai liūdėjo kalbančiajam ir klausančiajam. Prisimenu kartą Niujorke 45 minutės važiavau taksi. Po visą kelionę į oro uostą trukusio šilto pokalbio su vairuotoja apie Evangeliją, sumokėjau jai ir jau ruošiausi išlipti iš taksi, kai supratau, kad nepaliudėjau jai apie tai, ką kalbėjau. Staptelėjęs, išsakiau paprastą trumpą liūdimą, pakviesdamas dvasę. Ir tai mūsų abiejų akise išspaudė ašaras. Ieškodami progų liūdyti kitiems ir jomis pasinaudodami, sukursite akimirkas dvasiai atpažinti. Patiems savo. Paskutinis principas yra atidžiai klausyti šventosios dvasios. Ji gali būti nulatinė mūsų palidovė, bet kalba subtiliu, tyliu balsu. Pranašas Elija Viešpaties balsą atrado ne vėje, ne žemės drebėjime, ne ugnyje, bet tai buvo tylus ramus balsas. Tai nebuvo griaustinio balsas, bet ramus tobulo švelnumo balsas ir visgi jis persmelkė juos iki pat sielos. Prezidentas Boidas Pakeris sakė, dvasia atkreipė mūsų dėmesį nerėkdama ar purtydama mus sunkia ranka. Ji šnapžda. Ji glosto taip švelniai, kad jei būname pernelyg užsiėmę, galime jos visai nepajusti. Pastebėjau, kad kartais jos balsas būna toks subtilus, kad arba aš esu toks užsiėmęs, kad ji vietoje manęs tą balsą pajunta artimas žmogus. Daug kartų šventosios dvasios raginimai mane pasiekė per žmoną Lizą. Teisūs tėvai ir vadovai gali gauti jums įkvėptų patarimų. Pasaulyje vyraujantis triukšmas, klegesys ir ginčai gali užgošti tylius švelnius šventosios dvasios įspūdžius. Susiraskite ramią vietą, šventą erdvę, kur galite siekti gauti dvasios nurodymus. Taip pat keletą perspėjimų žodžių norėčiau pasakyti. Kaip pakviesti dvasią ir ją atpažinti. Pasitvirtinkite gautus dvasinius pojūčius. Pavyzdžiui, dvasios siųsti pojūčiai atitiks raštus ir dabartinių pranašų mokymus. Būkite tikri, kad jausmai, kuriuos patirite, atitinka gautą pavedimą. Jei nesate tam pašaukti, tinkamo įgaliotinio dvasios pojūčiai jums nebus duodami patarti kitiems ar juos pataisyti. Dvasiniai dalykai nevyksta per prievartą. Galite kurti tokį požiūrį ar aplinką, kurie kviečia dvasę, ir galite tam pasiruošti, bet negalite nurodyti, kaip ir kada turi ateiti kvėpimas. Būkite kantrus ir pasitikėkite, kad atėjus laikui gausite tai, ko jums reikia. Savarankiškai priimkite geriausius sprendimus. Kartais norime būti dvasios vedami visada. Tačiau dažnai Viešpats nori, kad naudotume Dievo duotą protą ir elgtumės pagal geriausią savo supratimą. Prezidentas Dalinas Auksas mokė, troškimas būti Viešpaties vedamam yra stiprybė, tačiau ją turi lydėti supratimas, kad mūsų dangiškas tėvas daug sprendimų palieka mums patiems. Žmonės, kurie bando sprendimų priėmimą perleisti Viešpačiui ir maldauja apreiškimo dėl kiekvieno sprendimo, greitai atsiduria tokioje padėtėje, kai meldžia vadovavimo, bet jo negauna.
Turime ištirti reikalus savo protų. Tada turime melsti vadovavimo ir paklusti jam. Jeigu negauname vadovavimo, turime elgtis pagal savo nuovoką. Citatas pabaiga. Apibendrinant, pastarųjų dienų šventieji turėtų būti talentingi sandoras besilaikantys žmonės. Vis dėlto kiekvienam iš mūsų tenka stengtis panaudoti savo dvasines dovanas, o paskui pakviesti dvasę ir išmokti atpažinti jos raginimus. Keturi pagrindiniai principai, padėsiantys mums dedančias lemtingas dvasines pastangas, yra šie. Stovėkite šventose vietose, stovėkite su šventais žmonėmis, liūdykite apie šventas tiesas ir klausykite šventosios dvasios. Jūsų gebėjimas pakviesti dvasę ir atpažinti jos raginimus tobulės žingsnis po žingsnio. Bandymas prisitaikyti prie dvasios kalbos prilygsta kitos kalbos mokymuisi. Tai palaipsniui vykstantis procesas, reikalaujantis stropių ir kantrių pastangų. Grįžtant prie to, nuo ko pradėjome, atminkite, kad jūs, kaip pastarųjų dienų šventieji, esate apdovanoti. Įsivaizduokite tokią neseniai man nupasakote gerai pažįstamo pasniko sekmadienio sceną. Maža ant kėdės stovinti mergaitė vos matoma už sakyklos, jos tėvas stovi šalia, padrasindamas ir švelniai šnapždėdamas į ausį, kai jis su pasididžiavimu ištarė, aš esu Dievo vaikas. Kitas liudimas buvo jaunos vienišos suaugusios, pradėjusios jausmingą repliką. Norėčiau, kad man kas nors taip šnapždėtų į ausį. Ir tada jį pajuto įkvėpimą ir paliudijo. Iš tikrųjų, man kai kas taip ir šnapždė į ausį. Tai šventoji dvasia. Baigiu kvietimu kiekvienam iš jūsų, bet ypač visam jaunimui. Daugelis iš jūsų pradeda savo dieną stovėdami prieš veidrodį. Rytoj, šią savaitę, šiais metais ar visada. Staptelkite, žiūrėdami į save veidrodį. Pagalvokite, ar jei norite, pasakykite garsiai, o, tik pažiūrėkite mane, esu nuostabus, nuostabi. Aš Dievo vaikas. Jis pažįsta mane, jis myli mane. Esu apdovanotas šventąją dvasę kaip nuolatinio palidovė. Pridedu savo liūdim jums apdovanoti į pastarųjų dienų šventieji apie Dievą Tėvą, Jėzų Kristų, ir šventąją dvasę, kuri liūdėja apie juos. Jėzaus Kristaus vardu. Amen. Ar norite būti laimingi? Kas jūs daro nelaimingus? Prezidentas Nelsonas sakė, jei norite būti nelaimingi, sulaužykite įsakymus ir niekada neatgailaukite. Jei norite džiaugsmo, likite sandoros kelyje. Argi nėra paprasta būti laimingam? Tiesiog sudarykite sandoros ir laikykitės jūs savo gyvenime. Apžvelgsime kai kuriuos dalykus galinčius padėti mums likti sandoros kelyje ir padaryti mus laimingus. Pirma, kas yra sandoros kelias? Pasak vyresniojo Deilo G. Renlando, pasakymas sandoros kelias reiškia eilę sandorų, per kurias ateiname pas Kristų ir užmezgame su juo ryšį. Per šį sandoros ryšį galime pasinaudoti jo amžinąją galę. Kelias prasideda nuo tikėjimo Jėzumi Kristumi ir atgailos. Po to ateina krikštas ir šventosios dvasios priėmimas. Kiekvieną kartą, priimdami sakramentą, atnaujiname šias sandoras. Pradėdami nuo krikšto per savo gyvenimą sudarome daugiau sandorų. Be to, vyresnysis Renlandas sakė, sandoros kelias veda prie šventyklos apeigų, tokių kaip šventyklos endaumentas. Šventyklos endaumentas yra Dievo dovana susidedanti iš šventų sandorų, kurios mus glaudžiau sieja su juo. Ar esate sandoros kelyje? Kartai sudarę sandoras nesilaikome jų. Kai tai atsitinka, kaip galime grįžti į sandoros kelią? Pasidalinsiu keliais grįžimų į sandoros kelią pavyzdžiais. Prieš kiek daugiau nei mėnesį gavau laišką iš grįžusio misionieriaus, kuris tarnavo kartu su mumis. Jis pasako, paskutiniu metu buvo sunku. Mane slėgė kasdieninė kova su nerimu bei depresija ir tai labai vargina.
jaučiuos vienišas ir tiesiog nelaimingas. Meldžiau mūsų dangiškojo tėvo vadovavimo, siekdamas ramybės ir paguodos, kad galėčiau kovoti su sunkumais. Melsdamasis pajutau, kaip dvasia man pasakė, kad turiu mokėti visą dešimtinę. Labai stipriai jutau dvasę ir iš karto atsirado poreikis tai daryti. Norėdamas tai padaryti, pajutau raginimą, kad jei mokėsi dešimtinę, viskas bus gerai. Vis dar stengiausi rasti ramybę, bet tikrai turiu liūdėjimą apie mūsų gelbėtoją ir žinau, kad per savo paklusnumą galiu jausti ir rasti ramybę, kurios ieškau savo širdyje ir mintyse. Neseniai nusprendžiau grįžti į bažnyčią ir ieškoti dvasios visame, ką darau. Dabar jam sekasi gerai. Jūs taip pat galite prašyti dangiškojo tėvo ramybės, bet atsakymas gali būti netoks, kokio tikitės. Kai stengsitės pažinti gelbėtoją ir melsitės dangiškajam tėvui, jis duos atsakymą skirtą būtent jums. Prezidentas Monsonas mokė. Didžiausia pamoka, kurią galite išmokti mirtingajame gyvenime, yra ta, kad kai Dievas kalba, o mes paklūstume, visada būsime teisūs. Jei laikysimės įsakymų, mūsų gyvenimas taps laimingesnis, visavertiškesnis ir netoks sudėtingas. Galėsime lengviau pakelti savo sunkumus ir problemas ir gausime Dievo pažadėtas palaimas. Sunkiausių gyvenimo laikotarpių mane pašaukė vyskupu. Buvau jaunas, perkopęs ir 30 tėvas, bet turėjau finansinių problemų dėl šeimyninių sunkumų. Negalėjau rasti jokio sprendimo ir maniau, kad tie sunkumai niekada nesibaigs. Buvau išnaudojęs savo finansus ir išsekęs emociškai. Ėmėjau abejoti ir savo dvasinę jėgą. Kuolo prezidentas pašaukė man būtent tuo sunkiu laikotarpiu. Priėmiau pašaukimą, nors tai buvo nelengva. Mano žmona irgi dalyvavo pokalbėje su Kuolo prezidentu. Bet ji negalėjo atsakyti taip ir ji taip pat neatsakė ne. Bet vis liejo ašaras. Ji verkė visą savaitę, klausdama dangiškojo tėvo. Kodėl dabar? Ir ar tikrai pažįsti kiekvieną? Atsakymų ji negavo, bet kitą sekmadienį buvo palaikytas kaip vyskupas. Ji daugiau neuždavinėjo dangiškajam tėvui tų klausimų, bet 6 metus rėmė mane man vykdant pašaukimą. Tą sekmadienį, kai buvo atleistas, priimdama sakramentą, mano žmona išgirdo balsą. Balsas jai sušnibždėjo. Kadangi jums buvo per sunku eiti, pašaukiau jį vyskupu, kad apkabinčiau jus ir eičiau su jumis. Žvelgdama į pastaruosius 6 metus jį suprato. Visi sunkumai, kurie atrodė begaliniai, per tą laiką buvo įveikti. Supratome, kad kai manome, jog mūsų pašaukimui laikas netinkamas, tai gali būti laikas, kai mums to pašaukimo labiausiai reikia. Jei Viešpats prašo mūsų tarnauti, vykdant kokį nors pašaukimą, nesvarbu, lengvesnį ar sunku, jis žino poreikius. Jis žino mūsų poreikius. Jis suteikia mums reikiamų jėgų ir turi palaiminių, kurie gali būti išlėti ant mūsų, kai ištikimai tarnaujame. Yra daug kitų dalykų, trukdančių mums likti sandoros kelyje. Kad ir kas tai būtų, niekada nevėlu atgręžti savo širdį dangiškąjį tėvą ir prašyti pagalbos. Vyresnysis Polas V. Johnsonas mus mokė. Kai sekame šetonu, mes teikiame galios jam. Kai sekame dievu, jis teikia mums galios. Karalius Benjaminas Mormono knygoje liudija. Ir be to, norėčiau, kad pagalvotume apie palaimingą ir džiaugsmingą būseną tų, kurie vykdo dievo įsakymus. Nes tai jie, laiminami visais dalykais, tiek laikinaisiais, tiek ir dvasiniais. Ir jei jie išsilaiko ištikimi iki galo, jie priimami į dangų, kad gyventų su Dievu niekada nesibaigiančios laimės būsenoje.
Trečia, kaip sandorų su Dievu laikymasis gali padaryti jūs laimingus? Žmona sako, kad mūsų santoka įkinko mus į vieną jungą ir dėl to ji gali padaryti tai, ko negalėjo anksčiau. Pavyzdžiui, nuo jaunumės jai būdavo baugu kur nors eiti su temus. Bet dabar jau nebaugu, nes aš einu su ja. Ji žemo ūgio ir negali pasiekti aukštai esančių lentynų. Nebent pasilipėtų ant kėdės ar ant kopetėlių. Bet aš galiu jai paduoti daiktus už aukštų esančių lentynų, nes esu už ją aukštesnis. Panašiai vyksta imant ant savęs gelbėtojo jungą. Kai įsikinkome į jo jungą, galime padaryti tai, ko negalėjome, nes jis gali daryti tai, ko negalime mes patys. Vyresnysis Davidas A. Benneris sakė, sudarydami ir vykdydami šventas sandoras, įsikinkome į viešpaties Jėzaus Kristaus jungą, kad trauktumėte jį kartu su juo. Iš esmės, gelbėtojas kviečia mus pasitikėti juo ir traukti jungą su juo, nors mes nepaisant visų mūsų pastangų neprilykstame ir negalime jam prilygti. Kai pasitikime juo ir savo žemiškoje kelionėje savo naštą traukiame kartu su juo, tikrai jo jungas yra švelnus ir našta lengva. Prezidentas Nelsonas taip pat mokė. Tačiau gelbėtojo jungo priėmimas atveria prieigą prie jo stiprybės ir išperkančios galios. Atlygis už sandoro dorų su Dievu laikymasi yra dangaus gale. Gale, kuri stiprina mus, kad galėtume geriau atlaikyti išbandymus, pagundas ir sielvartus. Ši gale palengvina mūsų kelią. Tie, kurie gyvena pagal aukštesnius Jėzaus Kristaus įstatymus, turi prieigą prie jo aukštesnės galios. Sandorų vykdymas iš tikrųjų palengvina gyvenimą. Kiekvienas žmogus, kuris sudaro sandoros krikštyklose ir šventyklose ir jos vykdo, turi geresnę prieigą prie Jėzaus Kristaus galios. Mano brangus broliai ir seserys, ar norite būti laimingi? Likite sandoros kelyje. Jūsų gyvenimas bus lengvesnis, laimingesnis ir kupinas džiaugsmo. Mūsų gelbėtojas mus kviečia. Ateikite pas mane visi, kurie vargstate ir esate prislėgti, ir aš jūs atgaivinsiu. Jis gyvasis Kristus. Jis neša mūsų naštas ir palengvina mūsų gyvenimą. Jėzaus Kristaus vardu. Amen. Šešerius metus mūsų šeima naktį keliavo netoli Oksfordo miesto. Kaip dažnai nutinka su mažamečiais vaikais, mums prireikė sustoti. Atradome degalinę su daugybė parduotuvių ir restoranų. Tvarkingai išlipome iš automobilio, apsilankėme ten, kur mums reikėjo, o sugrįžę tęsėme kelionę. Po 15 minučių mūsų vyriausias sūnus uždavė svarbų klausimą. Kur yra Jasperis? Jasperis sėdi vienas automobilio gale. Manėme, kad jis užmygo arba slapstosi ar krečia mums pokštus. Kai jo brolis atidžiau apžiūrėjo automobilio galą, supratome, kad mūsų 5-mečio sūnaus ten nėra. Mūsų širdis užlėjo baimė. Sukdami atgal į degalinę, maldavome dangiškojo tėvo, kad Jasperis būtų saugus. Paskambinome policijai ir pranešėme apie situaciją. Kai po 40 minučių smarkiai nerimaudami atskubėjome, automobilių stovėjimo aikštelėje radome dvi policijos mašinas su mirksinčiomis šviesomis. Vienoje iš jų žaisdamas su mygtukais sėdėjo Jasperis. Niekad nepamiršiu to džiaugsmo, kurį jautėme vėl būdami drauge su juo. Daugelis gelbėtojų mokymų palyginimai sukoncentruoti į to, kas buvo išblaškyta arba pamesta, surinkimą, atkūrimą ar pastangas surasti. Tarp šių yra palyginimai apie paklydusią avį, pamestą monetą ir sūnų palaidūną. Per daugelį metų vis prisimindavo šį įvykį su Jasperiu ir dėl to mąsčiau apie dieviškąją Dievo vaikų tapatybę ir svarbą, atperkančiąją Jėzaus Kristaus galę
ir tobulą Tėvo danguje, kuris pažįsta jūs ir mano meilę. Viliuosi šiandien liudyti apie šias tiesas. Pirma, Dievo vaikai. Gyvenimas yra sunkus. Daug žmonių yra pervargę, vieniši, atsiskyrę ar išsekę. Kai viskas yra sunku, galime jaustis pasiklydę ar atsilikę. Žinojimas, kad visi esame Dievo vaikai ir jo amžinosios šeimos nariai, sugražins tapatumo ir tikslo jausmą. Prezidentas Ballardas pasakė, yra viena svarbi tapatybė, kurią visi dalėmės dabar per amžius. Jie apie tai, kad jūs esate ir visada buvote Dievo sūnus arba dukra. Šios tiesos supratimas, tikras jos supratimas ir priėmimas, keičia gyvenimą. Nesupraskite neteisingai ir nenuvertinkite, koks svarbus esate savo tėvui danguje. Nesate atsitiktinis, šalutinis, gamtos produktas, kosmoso našlaitis ar materijos plus laiko plus atsitiktinumo pasekmė. Kur yra dizainas, ten yra ir dizaineris. Jūsų gyvenimas turi prasmę ir tikslą. Tebe vykstantis Jėzaus Kristaus Evangelijos sugražinimas atneša šviesos ir supratimo apie jūsų dieviškąją tapatybę. Esate mylimas dangiškojo tėvo vaikas. Esate visų tų palyginimų ir mokymų objektas. Dievas myli jūs taip smarkiai, kad atsiuntė savo sūnų jūs gydyti, gelbėti bei išpirkti. Jėzus Kristus pripažino dieviškąją kiekvieno žmogaus prigimtį ir amžinąją vertę. Jis paaiškino, kaip du didieji įsakymai mylėti Dievą ir mylėti savo artimą yra visų Dievo įsakymų pagrindas. Viena iš mūsų dieviškų pareigų yra rūpintis tais, kuriems reikia pagalbos. Štai kodėl, būdami Jėzaus Kristaus mokiniai, mes nešame vieni kitų naštas, gedime su tais, kurie gedi, ir guodžiame tos, kuriems reikia paguodos. Religija susijusi ne tik su mūsų santykiais su Dievu, ji taip pat susijusi su mūsų santykiais vienas su kitu. Vyresnysis Holandas paaiškino, kad angliškas žodis religija kilęs iš lotyniško žodžio religare, reiškiančio susirišti arba pažodžiui perrišti. Taigi, tikroji religija yra mūsų su Dievu ir viena kitų siejantis sąryšis. Yra svarbu, kai vienas su kitu elgiamės. Prezidentas Nelsonas mokė, gelbėtojo žinia aiškiai, jo tikrai mokiniai stiprina, pakilėja, padrasina, įtikinėja ir įkvėpia. Tai tampa dar svarbiau, kai mūsų bendrakeleiviai jaučiasi pasiklydę, vieniši, pamiršti ar atstumti. Mums nereikia smarkiai ieškoti žmonių, kuriems yra sunku. Galime pradėti padėdami kam nors savo šeimoje, sueigoje ar vietos bendruomenėse. Taip pat galime siekti palengvinti 700 milijonų žmonių gyvenančių dideliame skurde arba 100 milijonų žmonių priverstinai palikusių savo namus dėl persekiojimų, konfliktų ir smurto dėl tapatybės kančias. Jėzus Kristus yra puikus pavyzdys, kaip reikia rūpintis tais, kuriems reikia pagalbos. Alkanais, svetimšaliais, ligoniais, vargšais, įkalintais. Jo darbas yra mūsų darbas. Vyresnysis Gongas moko, savo kelią pas Dievą dažnai randame drauge. Todėl mūsų apylinkės turėtų būti prieglobstis visiems Dievo vaikams. Ar mes pasyviai lankome bažnyčią, o gal aktyviai kuriame bendruomenės, kurių tikslas yra garbinti bei prisiminti Kristų ir tarnauti vieni kitiems. Galime paisyti prezidento Nelsono patarimą mažiau teisti, labiau mylėti ir savo žodžiais bei veiksmais skleisti tyrą Jėzaus Kristaus meilę. Antra, išperkančioji Jėzaus Kristaus galia. Jėzaus Kristaus apmokėjimas yra aukščiausia mūsų dangiškojo tėvo meilė savo vaikams išraiška. Žodis apmokėjimas apibūdina susitaikymą tų, kurie atitolo ar buvo atskirti. Mūsų gelbėtojo misija buvo parodyti kelią atgal pas dangiškąjį tėvą ir padėti toje kelionėje. Dėl savo patirties gelbėtojas žino, kaip palaikyti mūsų gyvenimo išbandymuose. Neapsigaukite,
Kristus yra mūsų gelbėtojas ir mūsų sielų gydytojas. Kai pasitelkime tikėjimą, jis padeda mums per sunkumus verštis į priekį. Jis ir toliau meiliai bei gailestingai kviečia, ateikite pas mane visi, kurie vargstate ir esate prislėgti, ir aš jūs atgaivinsiu. Imkite ant manęs savo mano jungą ir mokykitės iš manęs, nes aš esu romus ir nuolankios širdies, ir jūs rasite poilsį savo sielai. Metafora apie jungą yra galinga. Prezidentas Howardas V. Hunteris aiškino, kad jungas tai padargas, kurio buvo galima vieno galvijo jėgą sujungti su kito galvijo jėga ir tai padalinti ir palengvinti sunkią tuo metu užkrautą naštą. Į tokį bendrą jungą įkinkyti galvijai galėjo nesunkiai patemti tokią naštą, kurią vienam traukti būtų pernelyg sunku ar net neįmanoma. Prezidentas Nelsonas mokė, pas Kristų ateinate tam, kad būtumėte jungę kartu su juo ir jo galia, kad gyvenimo naštų netemptumėte vieni. Sunkias gyvenimo naštas tempiate kartu su pasaulio gelbėtoju ir išpirkėju. Kaip galime įsikinkyti kartu su gelbėtoju ir susirišti su juo? Vyresnysis Bernardis aiškina, sudarydami ir vykdydami šventas sandoras, įsikinkime į viešpaties Jėzaus Kristaus jungą, kad trauktume jį kartu su juo. Iš esmės gelbėtojas kviečia mus pasitikėti jo ir traukti jungą su juo. Nesame ir niekada neturime būti vieni. Tie, kurie jaučiatės apkrauti, pasiklydę ar pasimetę, atminkite. Jums nereikia to daryti vieniems. Per Jėzaus Kristaus apmokėjimą ir jo apeigas galite būti įkinkyti arba surišti su juo. Su meilė jis teikia jėgų ir išgyjimo, kurių jums reikės būsimoje kelionėje. Jis vis dar yra prieglobstis nuo mūsų audrų. Trečia. Dangiškojo tėvo meilė. Noriu tik pridurti, kad Jasperis yra šmaikštus, sąmoningas, labai meilus, protingas ir veržlus. Tačiau svarbiausia šioje istorijoje, kad jis yra mano. Jis yra mano sūnus ir aš jį myliu labiau, nei jis kada nors galėtų suprasti. Jei netobulas žemiškasis tėvas taip jaučiasi dėl savo vaiko, ar galite įsivaizduoti, kaip tobulas, šlovingas ir mylintis dangiškasis tėvas jaučiasi dėl jūsų? Mano brangus, augančios kartos Z ir Alfa draugai, prašau, supraskite, kad tikėjimas reikalauja darbų. Gyvename laikais, kai daugelis vadovaujasi moto, nepatikėsiu, kol nepamatysiu. Tikėjimas gali būti sudėtingas ir reikalauja pasirinkimų, tačiau į maldas atsakoma. O atsakymus galima pajausti. Gyvenime dauguma tikrų dalykų nėra matomi. Jie yra jaučiami, suvokiami. Ir patiriami, jie taip pat yra tikri. Jėzus Kristus nori, kad jūs pažintumėte Tėvą danguje ir jūsų juo sietų ryšys. Jis mokė, kas iš jūsų turėdamas sūnų, kuris stovės laukia ir sakys, Tėve, atidaryk savo namus, kad eičiau su tavimi pavalgyčiau. Nesakys, užeik, sūnau, nes visa, kas mano, yra tavo. O kas tavo yra mano. Ar galite įsivaizduoti asmeniškesnį ir mėlesnį Dievo, amžinojo Tėvo atvaizdą? Esate jo vaikas. Kreipkitės į jį, jei jaučiatės pasimetę, jei turite klausimų, ar stokojate išminties, jei jūsų aplinkybės sudėtingos, ar kovojate su dvasinė disharmonija. Melskitės jam, prašydami pagodos, meilės, atsakymų, ir nurodymų, kad ir ko jums reikia, kad ir kur būtumėte, išliekite visą savo širdį dangiškajam tėvui. Kai kurie galbūt norėsite priimti prezidento Nelsono kvietimą ir paklausite, ar jis tikrai ten, ar jis mane pažįsta. Paklauskite jo, ką jis mano apie jūs. O tada klausykitės. Brangus broliai ir seserys, pažinkite savo tėvą danguje, jis yra tobulas ir mylintis. Pažinkite, kas yra Jėzus Kristus.
Jis yra mūsų gelbėtojas ir išpirkėjas. Prisiriškite prie jo patys ir pririškite tuos, kuriuos mylite. Atminkite, kas esate, pažinkite savo tikrą dieviškąją tapatybę. Dievo laimės planas susijęs su jumis. Esate jo brangus ir labai vertinamas vaikas, jis myli ir pažįsta jūs. Apie šias paprastas, tačiau asmenės tiesas liūdžiu Jėzaus Kristaus vardu. Amen. Dėkojame visiems kalbėjusiems mums šią popietę ir chorui už nuostabią muziką. Priminame, kad šeštadienio vakarinės visuotinės sesijos transliacija iš konferencijų centro prasidės šį vakarą 18 val. Jūtos laiku. Visoje šalyje transliuojama laida Muzika ir žodis bus rodoma rytoj ryte nuo 9.30 iki 10 val. Jūtos laiku. Iš karto po jos prasidės sekmadienio rytinė konferencijos sesija. Paskutinį šioje sesijoje kalbės vyresnysis Ronaldas A. Rezbandas iš 12 apaštalų kvorumo. Po jo kalbos, choras sugėdos, garbinkim viešpatį visą galį. Tada baigiamąją maldą sukalbėsiu su Andrėjam Spanaus, kuri tarnauja antrąją patarėją visuotinėje merginų organizacijos prezidentūroje. Mano brangus broliai ir seserys, šiandien mano mintis krypsta Izraelio surinkimą, kuris, pasak prezidento Russell M. Nelsono, yra pats svarbiausias dalykas šiandien vykstantis žemėje. Niekas kitas neprilygsta jam, nei didingumu, nei svarba, nei šlove. Surinkimas geriausiai parodo, kad Dievo akyse sielų vertė yra didžiulė. Tai taip paprasta. Renkame Dievo vaikus šiomis paskutinėmis dienomis, kad dideli palaiminimai būtų išlėti ant jų galvų ir jie gautų pažadėtus amžinybės turtus. Iš to išplaukia, kad norint surinkti Izraelį, mums reikia misionierių. Gerokai daugiau nei tarnauja dabar. Šiandien kreipiuosi į daugybę patyrusių vyresnio amžiaus žmonių bažnyčioje, kurie galėtų tarnauti misionieriais. Viešpačiui reikia jūsų. Mums reikia jūsų Niujorke ir Čikagoje, Australijoje ir Afrikoje, Tailande ir Meksikoje ir visur kitur. Sugrįžkime į 2015 metus. Buvau naujai pašauktas 12 apaštalų kvorumo narys. Viena nuostabių mūsų kaip apaštalų pareigų paskirti misionierius į jų tarnystės vietas. Esu dalyvavęs šiame procese, būdamas 70 narių, bet dabar, būdamas apaštalas, pajutau visą šios užduoties naštą. Pradėjau nuo to, kad sumalda daug jaunų vyresniųjų ir seserų, vieną po kito paskyriau į misijas visame pasaulyje. Tada ėmiausi vyresnio amžiaus porų. Sąraše jų buvo 10. Nelabai daug. Nustebęs paklausiau savo kolegos iš misionierių departamento, kiek mums jų reikia šią savaitę poreikiams patenkinti. Jis atsakė, 300. Iki šiol prisimenu tą susimastyti verčiančią akimirką. 10 porų, kai reikia 300. Prezidentas Russell M. Nelsonas ragino poras atsiklaupti ir klausti dangiškąjį tėvą, ar jau laikas jiems drauge tarnauti misijoje. Pasak jo, iš visų reikalavimų galbūt svarbiausias yra noras tarnauti. Raštuose sakoma, jei turite norą tarnauti Dievui, jūs esate pašaukti į darbą. Tas darbas remiasi derliaus įstatymu. Evangelijoje pagal Joną skaitome, kad kartu džiaugtųsi ir sėjėjas, ir pjovėjas.
Mačiau, kaip mano šeimoje išsipildė derliaus įstatymas. Kai prieš daugelį metų lankiau šeimą, vyskupas paprašė manęs pasisakyti užbaigiant sakramento susirinkimą. Leidžiantis nuo pakilos prie manęs priejo moteris su savo 7 vaikais ir prisistatė kaip sesuo Rebeka Guzman. Ji paklausė vyresnysis Rezbandai, ar pažįstate Ruloną ir Verdą Rezbandus? Nudžiugau ir atsakiau, tai mano tėvai. Suprantate, kur tai linksta. Rebekai, kuri su šeima yra čia, konferencijų centre leidus, dalinosi jo šeimoje vykusią istoriją. Mano tėvai, vyresnysis Rulonas ir sesuo Verda Rezbandai, tarnavo vyresnio amžiaus misionieriais Port Lauderdale'o Floridos misijoje. Jie skelbė Evangeliją ir Dievo vadovaujami pasibeldė į Rebekos namų duris. Ji buvo tik paauglė ir mėgo klausytis Osmondų muzikos. Ypač mano draugo Donio, kuris šiandien taip pat yra čia. Klausydama jų interviu žiniasklaidai, jis sužinojo, kad jie pastarųjų dienų šventųjų Jėzaus Kristaus bažnyčios nariai. Ji jautė, kad jie kažko išsiskiria. Ir manydama, kad tai gali būti dėl jų religijos, Rebeka praleido 2 metus tyrinėdama bažnyčios tikėjimą mokyklos bibliotekoje. Taigi, kai maloniai atrodanti pora pasibeldė jo šeimos namų duris ir prisistatė esą pastarųjų dienų šventųjų misionieriai, ji nustebo. Mano mama liepė man jų atsikratyti, vėliau rašė Rebeka, bet mano širdis tarė ne. Pažvelgiau jų veidus ir pajutau tiek daug šilumos bei meilės. Šie prisiminimai vis dar išspaudžia ašaras ir sužadina gilius jausmus mano širdyje. Rebeka pakvietė juos vidun ir mano tėvai misionieriai pasidalijo žinę su ja, 2 jos jaunesnėmis seserimis ir nepaisydami nepritarimo su jos mama. Rebeka man sakė, abu jūsų tėvai puikiai paaiškino mums rūpimus klausimus. Vis dar matau jų veidus, tarsi juos suptų šviesa. Visada apkabindavome jūsų motiną, jai išeinant, o ji visada stengdavosi padėti mano mamai jaustis patogiai ir būti gerbiamai. Jūsų tėvo akis visada švietėdavo, kai jis mokydavo apie Jėzų Kristų. Jis bandydavo įtraukti mano tėvą į diskusijas ir galiausiai palenkė jį į savo pusę. Mano tėvas, būdamas vietinio užmiesčio klubo virėjas, pradėjo ruošti vakarienės jūsų tėvams. Taip pat kepti jūsų tėvo mėgstamą žaliųjų citrinų pyragą. Kai vyresnysis ir sesuo Rezbandai paprašė Rebekos ir jo šeimos perskaityti mormono knygą, Rebeka tai padarė per 5 dienas. Ji norėjo nedelsdama pasikrikštyti, bet kiti šeimos nariai nebuvo pasiruošę. Po 4 mėnesių Rebeka primiktinai pareikalavo, kad ją pakrikštytų ir ji galėtų prisijungti prie tikrosios bažnyčios. Ji prisiminė. Kiekviena mano sielos dalelė žinojo, kad ji tikra. 1979 metų balandžio 5 dieną misionieriai pakrikštėjo 19-metę Rebeką, jos motiną ir 2 seseris. Mano tėvas buvo krikšto liudininkas. Kai bažnyčioje sutikau Rebeką ir jo šeimą, nusifotografavome kartu. Namuose parodžiau fotografiją savo pagyvenusiai motinai ir tai pradžiugino jo širdį. Tada ji man pasakė, Roni, tai viena laimingiausia dienų mano gyvenime. Mano motinas atsakymas iškelia klausimą mūsų vyresnio amžiaus nariams. Ką veikiate šiame gyvenimo etape? Yra tiek daug būdų vyresnio amžiaus misionieriams atlikti tai, ko negali niekas kitas. Jūs esate nepaprasta gėrio jėga, turinti patirties bažnyčioje ir pasiruošusi padrasinti bei gelbėti Dievo vaikus. Kai kurie iš jūsų gali galvoti, kaipgi palikti vaikaičius. Pasilgtume reikšmingų šeimos gyvenimo įvykių, gimtadienių, draugų ir net augintinių.
Jei būčiau paklausęs motinas, kodėl jį ir tėtis išvyko į misiją, žinau, kad ji būtų atsakiusi. Turiu vaikaičių. Nori, kad jie žinotų, jog mes su tavo tėvu tarnavome misijoje. Norėdami parodyti pavyzdį savo palikonėms ir buvome palaiminti, didžiai palaiminti. Lankydamasis misijose visame pasaulyje, mačiau nepaprastas aibės mūsų vyresnio amžiaus misionierių tarnavimą. Akivaizdu, kad jie laimingi vykdydami viešpaties valią ir darydami tai, kas yra viešpaties reikalas. Kai kuriems ir tikimės tūkstančiams jūsų, tiks nuolatinė misionieriška tarnystė kitame pasaulio krašte. Kitiems gali būti priimtiniau tarnauti bažnyčios tarnybos misijoje ten, kur jie gyvena. Dėl sveikatos problemų ir kitų aplinkybių yra tokių, kurie negali tarnauti. Suprantame tai. Bet tikiuosi, kad rasite būdų, kaip paremti tuos, kurie tarnauja. Sekite pranašo patarimais ir melskitės, kad sužinotumėte, ką viešpats nori, kad darytumėte. Misijos visame pasaulyje prašo jūsų pagalbos. Prezidentas Russell M. Nelsonas taip apibūdino mūsų vyresnio amžiaus misionierius. Jie jauni dvasia, išmintingi ir nori dirbti. Išvykę į misiją gaunate įvairiausių galimybių. Galite tarnauti misijos biuruose ar šventyklose, stiprinti jaunus misionierius, remti mažus skyrius, dirbti giminės istorijos centruose ar istoriniuose objektuose, mokyti institute, teikti humanitarinę pagalbą, dirbti su jaunais suaugusiaisiais, padėti įdarbinimo centruose ar bažnyčios ūkiuose. Svetainėje Senior Missionary pateikiami išsami informacija apie jums tinkamas tarnavimo aplinkybės, paaiškinama, kur jūsų reikia ir kaip galite pasiruošti vykti. Taip pat turėsite susitikti savo vyskupo arba skyriaus prezidentu. Pašaukiau tarnauti daug porų ir mačiau, kaip Kristaus šviesa nušvietė jų veidus. Grįžę jie papasakodavo, kad priartėjo prie viešpatės, tapo artimesni vienas kitam, jautė, kaip jie užlieja viešpatės dvasia ir žinojo, kad buvo naudingi. Kas to nenorėtų? Misija gali būti svarbiausias poros gyvenimo laikotarpis. Jį tinkamai galima pavadinti, man viešpačiui teks tarnauti. Galbūt atsidursite nepažįstamoje vietoje, tačiau dvasios gale padės jums jaustis kaip namie. Mano tėvai ir dešimtis tūkstančių grįžusių misionierių, porų, liudijo apie džiaugsmą, kurį jie patyrė dirbdami misionierišką darbą. Viešpats yra pasakęs pastarųjų dienų raštuose. Ir jei būtų taip, kad visas savo dienas dirbtumėte šaukdami atgailą šiems žmonėms ir atvestumėte pas mane tik vieną sielą, koks didis būtų jūsų džiaugsmas su ja, mano tėvo karalystėje. Izaijas poetiškai apibūdino, ką reiškia tarnauti misijos lauke. Raštai mums sako, kad laukas yra pasaulis. Šis didis senovės pranašas rašė, jūs išeisite linksmi ir ramybė lydės jūs. Kalnai ir kalvos džiūgaus jūsų akivaizdoje ir laukų medžiai plos rankomis. Kalnus, kalvas, laukus ir medžius galima prilyginti misijoje prezidentams, vyskupams, apygardų vadovams, nariams, o tie, kurie ieško tiesos, bet nežino, kur ją rasti, paliudys, kad vyresnio amžiaus misionieriai keičia šį kraštovaizdį, liudydami apie mūsų gelbėtoją ir išpirkėją Jėzų Kristų. Kaip viešpaties Jėzaus Kristaus apaštalas, prašau jūsų tarnauti misionieriais. Galbūt ne vieną kartą, surenkant Izraelį. Mums reikia jūsų. Esame dėkingi jums, pagyvenusiems, už jūsų nugyventą gyvenimą ir pavyzdžius, kurios rodėte savo namuose, apylinkėse ir kolose. Dabar kviečiu jūs pasimti savo išmanimą kartu su laiko išmėgintais liudijimais ir vykti į misiją. Meldžiu, kad kitą kartą, kai sėsiu paskirti vyresnio amžiaus porų, šimtai jūsų nekantriai lauktų savo pašaukimo. Taip pat pažadu, kad tarnaudami jausite viešpaties meilę savo gyvenime.
pažinsite jį. Jis pažins jūs. Ir didis bus jūsų džiaugsmas. Jūsų atsidavusi tarnystė Jėzui Kristui įkvėps ir palaimins jūsų šeimą, vaikaičius ir provaikaičius. Jų gyvenime daug metų daugės gailestingumas, ramybė ir meilė. Pažadu tai. Jėzaus Kristaus vardu. Amen. Brangus dangiškasis tėve, mes esame taip dėkingi už galimybę susirinkti kartu, meilėje ir vienybėje su draugais visame pasaulyje, girdėti ir būti vedami pranašu ir tavo tarnais. Dėkojame tėve už Jėzų Kristų, mūsų gelbėtoją, mūsų išpirkėją, kuris padaro viską mūsų gyvenime įmanoma. Dieve, palaimink mus išmintimi, kad žinotume, ką daryti, kaip pakeisti mūsų širdis ir kaip tarnauti tau geriau. Mes mylime tave, mylimas tėve, ir laukiame tos dienos, kai būsime kartu su tavimi. Mes prašome tavęs sustiprinti mūsų pranašą ir vyresnį Holandą. Ir
Tai mes meldžiame Jėzaus Kristaus vardu. Amen. Tai buvo pastarųjų dienų šventųjų Jėzaus Kristaus bažnyčios 193-osios pusmetinės visuotinės konferencijos
šeštadienio popietinė sesijos transliacija. Kalbėjo parinkti bažnyčios vadovai. Šioje sesijoje giedojo daugiakultūris choras sudarytas iš šiaurinėje Jutoje gyvenančių narių. Šią transliaciją visuomeniniais pagrindais parengė Bonneville Distribution. Bet koks šios programos dauginamas ir rašymas, transkripcija ar kitoks panaudojimas be raštiško sutikimo draudžiamas.